Duomenys apie neteisėtą partijų finansavimą ir kitokią neleistiną įtaką politiniams procesams specialiųjų tyrimų tarnyba pristatė Seimo komitetui. Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto narius su disponuojama medžiaga supažindinę STT vadovai kalbėjo ir apie interesų įtaką strateginėms įmonėms, nagrinėti valstybei galbūt pavojingi politikų ir verslininkų ryšiai su kitomis valstybėmis. Bus dar kviečiami apklausai komiteto, net nebejoju, ir liudytojai. Mes taip pat kviesime dar kartą specialiųjų tyrimų tarnybą, kalbėsime su VSD, yra suformuluoti paklausimai atskiroms įmonėms, strateginėms. Šiandien yra vienas iš mūsų tokių darbinių epizodų, todėl jūs užduodat apibendrinančius klausimus, kuriuos aš jau tarsi turėčiau kaip išvadą konstatuoti, aš šiandien to padaryti negaliu. Apie partijų finansavimą galima neteisėtą buvo kalbama? Be abejo. Tai yra mūsų tyrimo objektas. Seimo nario Mindaugo Bašio ryšių su Rusija įvertinęs komitetas dabar aiškinasi kitų politikų ir verslo grupių galbūt neteisėtą veiklą. Dabar į Seimą bus kviečiamas valstybės saugumo departamento vadovas. Visuomenė apie tyrimą ketinama informuoti po poros mėnesių.